Labą dieną, gerbimi vienuoliktokai, toliau domimės mes programavimu, tie, kurie žada 12 klasėje laikyti egzaminą. Mes iš vadovėlio, kuris yra šio laikiška žvilgsnis į programavimą C++, Renatos Burbaitės ir kitų autorių, mes pabandykime įsiaiškinti pagrindinės temas. Jeigu turėsite laiko ir turėsite noro, tai jūs dar prie tos, iš kiekvienos tos temos, turėsite dar namuose pasibandymui įspręsti uždavinukus, reiškia, namuose. O dabar pamokos metu mes išsiaiškinsim pamokos pačią pagrindinę temą ir, reiškia, ir kur jinai bus ir kaip naudojama. Tai dabar mes jau aiškinomės 14 puslapį šio vadovėlio pirmą.2 tema, tai tema vadinasi duomenų skaitimas iš failo ir rezultatus rašymas į failą. Tai kaip grįžtant prie ankstesnių temų, tai norėčiau akcentuoti 7 puslapį, kad šitą reikėtų mintinai išmokti, tai bibliotekas, Ustream, Fstream, Umanip ir Cmat, MAF. Tai šitas reikėtų mokėti mintinai. Va, ir šiandieną irgi ateis tokie tam tikri dalykai, kuriuos reikėtų jau, kurie žada laikyti egzaminą, mokėti mintinai kai kuriuos dalykus. Tai bus tekstinio failo priskirimas programai ir iš tekstinio failo iš išorės paėmimas duomenų ir į tekstinį failą nukreipimas į rezultatą. Tai šitie dokumentai bus reikalingi. Tai dabar pirmiausiai parodysiu pačią programą, kurią mes dirbsime, kaip kad jinai pasvešiu pasidaręs ją, kaip ir visas likusias. Tai va čia ta programytė. Dabar programoje kodukas yra nedidelis, va čia atrodo tą programą, ir paskui mes kartu viską pradėsime iš naujo kur daryti. Tai va tokia programa, va matot, kaip jinai sudėta, medelių sodinimas vadinasi, tema užduotis, va, ir mes ją atlikę sužinosime, kaip yra išoriniai failai skaitomi ir kaip su tais duomenimis yra dirbama. Tai kad galėtum išorinius failus naudoti, turi būti biblioteka Fstream, neužtenka Ustream turėti. Na ir mes turėsime duomenų nuskaitimo failus ir turėsime turėti aprašymą, kad duomenys atvertų ir duomenys užvertų. Tuos dalykus reikėtų įsiminti, įsidėmėti, gal net ir išmokti mintinai. Programa dirbanti, va įrodysiu, reiškia paspaudė, iššoka langas ir rezultatą galima pasitikrinti failę. Yra 19, o prieš tai duomenys buvo surašyti šitaip. Tai gerai, tai dabar, kad mes galėtume gauti šitokį atsakymą, dabar pirmiausia susikurkime tą visą darbą. Taigi, ant darbalokio kūrėme aplankalą, naujas, pavadinkime jį 1.2. 1.2. Nainam į užrašinę, susirandam užrašinę. Užrašinę. Ir užrašinėje turėsime parašyti tam tikrus duomenis. Tai į pirmą užrašinę, kurią dabar atvėrėme, rašome stulpeliu 3. Stulpeliu 7, 6, 6. Aš šitos duomenys jėmu, kad jūs matytumėte iš 14 puslapio, yra pradinių duomenų rezultatų failo pavyzdys. Jūs galite pasižiūrėti ir kaip jinai atrodys. Ir aš jau dabar surašęs čia irgi turite va tai padaryti. Dabar šitą failą reikia išsaugoti su pavadinimu. Tai failas įrašyti kaip. Nueinam ant darbalaukio, darbalaukyje susirandame 1.2 aplankalą, jį pavadiname duomenys 2,
2, duomenys 2, taškas tekste automatiškai prisideda ir įrašyti. Dabar viską ištrinam, va čia kaip yra ruošinį, viską ištrinam, delete, ir vėl išsaugojame, įrašyti kaip, vėl į tą pačią vietą atsidūrėme, tik tai ne duomenys 2 bus, o rezultatai 2. Ir įrašyti. Štai turime, mūsų aplankalė galim dar pasitikrinti, turi būti 2 failai, tekstiniai failai. Duomenys 2, rezultatai 2. Čia turėtų būti. Dabar atsiveriame kodė bloką. Atsiveriam kodė bloką. Naujai pasileidžiame kodė bloką. Pasileidžiame kodė bloką. Kūrėme naują projektą. Konsolinė aplinką pasirenkame, C++. Susirandame savo aplankalą, 1.2. Ir pavadinam 1.2. Ir next. Primenu, kad negalima uždėti pirmos varnytės, turi būti antra ir GNU kompiliatorius. Ir atsidarome mūsų aplinką. Tai dar galim pasitikrinti, ar jinai veikianti. Tai F9 paspauskite, turi Hello World išmest, tai viskas reiškia tvarkoj, kad paskui nebūtų kokių nuo problemų. Taigi, mes dabar spręsime užduotį. Užduotis skamba taip. Medelių sodinimas. Sodininkų bendrijos nariai, norintys rudenį pasisodinti žemaūgių obelaičių, nusprendė, kad surašys, kiek kuriam reikia medelių. Po to į medelyną nuvažiuos vienas žmogus ir parveš visus medelius. Reikia apskaičiuoti, kiek medelių iš viso užsakė sodininkų bendrijos nariai ir gautą rezultatą įrašyti į failą. Pirmoje pradinių duomenų failo eilutėje įrašyta sodininkų, kurie užsisakė medelių skaičius. Tolesnėse failo eilutėse įrašyta po vieną sveikąjį skaičių, kiek kiekvienas sodininkas užsisakė medelių. Taigi mes matome iš duomenų, kur pradiniai duomenys, tai yra 3 sodininkai užsisakė ir jie kiekvienas pirmas sodininkas 7, antras sodininkas 6, trečias sodininkas bus vėl 6. Taigi užduotis sprendžiama taip. Nurodoma pradinė sumos užsakytų medelių skaičius reikšmė į lygų 0. Iš pradinių duomenų failo perskaitoma keli sodininkai užsisakė medelių. Veiksmai kartojami tiek kartų su fociklu, kiek sodininkų užsisakė medelius. Iš failo perskaitomas kiekvieno sodininko užsakytas medelių skaičius. Sodininko užsakytas medelių skaičius pridinamas prie bendros medelių sumos. Į rezultatų failą įrašomas visų sodininkų užsakytų medelių skaičius. Kaip mes tai darysime? Tai dabar, kadangi aš jai viską įsprendęs, tai aš iš karto viską ir rodau. Tai mes pasinaudosime konstantą, tai aprašysime po using name space std, vat jūs matote, ne? Reiškia, mes įdėsime konstantą. Konstanta bus char tipo ir užrašome duomenis cd, va čia tokia tokia, kaip sakot, nuo tokia turėtų būti tvarka užrašymo ir priskiriame, iš kur mes paimsime. Tai pradinių duomenų failų vardas būtų. Rezultato konstantos vardas būtų CR ir rezultatai 2.txt. Tai čia viską darome prieš pagrindinę funkciją. Tai prieš int main. Pagrindinė funkcija.
Čia į ateitį žinoti, kad konstanta, kaip ir matematikoje, tai yra nekintantis dydis, nekintantis skaičiavimas, kuris visą laiką bus pastovus, ne? Funkcija. Toliau, mes pradedam programą rašyti, tai lankelis nuo uždedamas ir rašome sveiko, kadangi čia viskas bus su sveikais skaičiais, čia nebus kažkokio ypatingo didelių skaičiavimų, tai visi sveikaisiais skaičiais nuo kintamieji priskiriami ir pavadinimai tų kintamųjų gali būti bet kokie, bet kadangi mūsų vadovėlis jau duoda tos kintamųjų pavadinimus, tai mes ir parašome. Tai N ir M bus. Tai N ir M bus sodininkų skaičius ir kiekvieno sodininkų sakytų medelių skaičius, o S bus visų sodininkų sakytų medelių skaičius. Taigi, kintamųjų aprašymo vietoje mes turim būtinai parašyti int N ir M kabletaškis ir kita eilutė int S lygu 0 kabletaškis. Toliau mes turime aprašymą padaryti, kad nuskaitytų išorinį failą. Šitą aprašymą reikėtų mintinai išmokti, tai jisai rašomas ifstream, fd ir cdvf atsidaro, reiškia, ir nuskaito n kintamąjį. N kintamasis, tai visi duomenys, kurie yra sodininkų skaičius, kiekvienų sodininkų sakytų medelių skaičius, primenu. Toliau su ciklu for, su ciklu fo nuskaitome, kiek bus duomenų, juos visus perbėga ir su, reiškia, visų sodininkų sakytų medelių skaičiumi, reiškia, skaičiuojame. Tai S plus M, ne? Ir kada viską suskaičiuojame, jokių daugiau C-out eilučių, kai mes anksčiau darydavom tų dalykų, mes nedarome. Nuo lankelius uždarome, kad čia tie skaičiavimai baigėsi. Ir kada skaičiavimai visi padaryti, tai uždarome išorinį failą. Išorinį failą ir išsaugojame rezultatę išoriniam failę. Ir išsivalo su Return Zero programa. Tai manau, kad viskas šičia aiškiai, aš dar šitą visą kodą įkelsiu į Wordą, kad jums labai aiškiai būtų, dar automatiškai pakomentuosiu viską ir manau, kad išaiškinau pamokos visą, reiškia, darbelį. Tai dar kartelį aiškinu kiekvieną sakinuką. Tai pirmas sakinukas yra jos trim, tai bus biblioteka. Biblioteka. Ir ta biblioteka yra aprašoma, reiškia, duomenų įvedimo klaviatūra ir rodymo ekrane priemonės. Rodymo ekrane priemonės. Šita biblioteka atitinka. Toliau F-stream būtų. Tai būtų duomenų skaitimo iš failo ir rašymo į failo priemonės. Biblioteka, ne? Biblioteka. Toliau komentaro, ilgajam komentarą atkreipiu dėmesį, kad mes gal trumpuosius komentarus buvom išmokę, tai su brūkšniukais tokiais atskirimais dviejais, tai jie tik tai vienam sakiniu. Jeigu permesi kitą sakinį ir nebus tokio ženkliuko, programa pakips galvos, kad tu čia kažkokį kintamą įrašai ar dar kar nors ir jį pradės galvoti. Jeigu mes norim daugiau parašyti, turim ilgąjį komentaro ženklą dėti, tai yra brūkšniukas žvaigždutė ir užbaigiant tą komentarą, sakykime, jeigu daug prirašėme, bus priešingai žvaigždutė brūkšniukas. Toliau, prie bibliotekų ir programos paleidimui reikalinga using name space std šitą eilutę, tai aš ją visą laiką mokinu kaip biblioteka. Kaip biblioteka. Ir po tos bibliotekos aprašoma konstanta. Konstanta, kaip ir minėjau, yra aprašymas. Ir mes dabar galime iš vadovėlio pasižiūrėti, kaip mumis pamokintų ir kaip mums pasakytų, kas yra, reiškia, konstanta vadovėlio autoriai. Aš čia savai žodžiais pasakiau, o jūs dabar perskaitysiu kaip tą konstantą.
Programa atlieka veiksmus su duomenimis, veikaisiais, realiaisiais skaičiais, simboliais, simbolių eilutėmis. Duomenys gali būti pastovus ir kintami, iš jo paėmus gali kisti. Ne? Duomo, kuris atliekant programą nekinta, vadinama konstanta. Vat kaip ir aš sakiau, nekintantis. Ne? Jos aprašymas prasideda žodžiu konst. Po to nurodomas konstantos reikšmės tipas, vardas ir reikšmė. Taigi visa formulė vadinasi konstanta, tipas aprašome, koks ten tipas yra, tai pas mumis šiuo atveju char, paskui vardas tos konstantos, tai CD, ne, ir reikšmė, kur jinai, vat, pavyzdžiui, šiuo metu tai yra kabutėsių duomenys 2.txt. Konstantos vardą rekomenduojame pradėti raidę C, kaip ir pas mumis, ne, kad programos tekste būtų galima lengviau atpažinti, kurie vardai yra kintamųjų, o kurie konstantų. Kai kurie kompiliatoriai Microsoft Visual C++, pavyzdžiui, programoje leidžia naudoti konstantų kintamųjų funkcijų vardus su diakritiniais ženklais. Tai konstanto aprašymo pavyzdžiai yra vadovėlio 141 puslapį, jūs galite pasižiūrėti, kaip jie yra. Nuo duomenų tipai irgi aprašyti, o jeigu kas dirbate su Microsoft Visual Studio programa, tai objektinis programavimas, galima sakyti, tai jūs galite lentelę pasižiūrėti, kaip ten užrašomi viskas. Jei programoje naudojimo konstanta, kurios duomenų tipas sukūrė programuotojas, tai pirma aprašomo duomenų tipas, o po to konstanta. Pavyzdžiui, struct ir mm, tai čia bus įrašo, nuo įrašo tipo. Nuo, reiškia, konstanta gali būti, arba duomenys. Jeigu masyvo tipo konstantos, nu, na, apie masyvą dar mes vėliau, tai aš čia toliau nesakysiu, apie konstantą išaiškinau, toliau žiūrime, kas int main išnekėjo, kad pagrindinė funkcija, toliau lankelis tai programos pradžia ir sodininkų skaičius, jie nelietuviškai gali rašyti, dar kol kas išmėto ten, jeigu ne visi skaičius, užsakytų medelių skaičius. Taip, ir mes S priskiriam iš karto nuliui, nes mums skaičiavimams bus reikalinga, kad nebūtų atmintis kažkokia arba kažkas neįsimestų kokią klaidą, tai programą iš karto nuliname. Jis to F-stream FD, mes, reiškia, susijėjame duomenis. Tai būtų papildykite programą sakinių, kuris sukurtas įvesties srautą FD susietų su failu duomenys 2. Šitas, reiškia, sakinukas yra F-stream, FD ir, kaip minėjau, tas CD, VF. Duomenų srautų valdymo priemonės yra antraštinėme failė F-stream, kuris įterpamas į programų sakinių. Tai patikrinkite, ar šis sakinys yra programoje. Būtinai pasižiūrėkite, kad nepraleistumėt, parašykite sakinį, kurio nuskaitomas sodininkų skaičius, TFD ir N, tai kaip mes pirmiau skaitydavom prie C, out būdavo CIN, kad nuskaitytų į programą, tai dabar FD, reiškia, yra FD, ne? Ir patikrinkite, ar iš failo teisingai perskaityta N reikšmė, tai yra parašykite sakinį, kuris ekrane parodytų, reiškia, ar tikrai tas yra skaičius, tai galima su C out eilutę pasitikrinti, ne? Ir įrašykite programą, kad turėtų matyti skaičių tam tikrą. Na, paskui papildykite programą ciklo sakiniu, tai ciklo sakinys yra for ciklas, for, kuriame būtų perskaitomas sodininkų užsakytų medelių skaičius, užsakytų medelių suma, papildoma naujų skaičiumi ir ekrane papildomai tarpinių skaičių rezultatai sudėtų. Ne? Ir vėlgi tas FD yra, kad nuskaito, reiškia, kintamąjį, sudeda rezultatą. Na ir kai visi duomenys bus perskaityti, srautą užveriame mes FD close, kada jau viskas baigta, FD close, ir įrašykite ir įvykdykite programą su kompiliatoriumi ir ekrane turi matytis
reiškia skaičiai rezultato, kurį mes rezultatai 2 turim pamatyti, kad gautųsi pagal programos, reiškia, patikrinimo lentelę, kurioje yra parodyta, kiek mes turėtume gauti, kada mes sukopiliuosime tą programą. Tai kaip ir viskas, viską išaiškinau, programų sukopiliavimo rezultatai matyti yra 14 puslapyje, kada duomenys yra 3766, tai rezultatas turi būti 19. Jeigu pakeisite kitaip, bus ir kitaip. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Dar